Dėkojam tau, viešpatie, už malonę, gyvenk many, gyvenk kiekviename iš mūsų, kurie stebim šį pamokslą, viešpatie, šį tarnavimą, Dieve. Gyvenk, būk mūsų viešpačiu, būk mūsų tėvu, būk mūsų viešpatie karaliumi, būk mūsų gelbėtoju. Atiduodam savo širdis viešpatie ir lenkiamės tau, Jėzaus vardu. Amen. Labas rytas visiems. Išties šiandien toliau kalbėsim tai, kas pradėta apie nario įsipareigojimus. Ir mes turim ketvirtą nario įsipareigojimą, tai kad bažnyčios narys jisai įsipareigoja reguliariai maldai, reguliariai melstis. Ir būtent šią temą aš ir norėčiau pakalbėti apie ne šiaip apie maldą, bet apie reguliarią maldą. Atsiremsiu į Jono Evangelijos 15 skyrių ir perskaitysiu Jono 15 skyriaus nuo 1 iki 11 eilutės. Jono 15 nuo 1 eilutės. Aš esu tikrasis vynmedis, o mano tėvas vynininkas. Kiekvieną mano šakelę, neduodančią vaisiaus, jis išpjauna, o kiekvieną vaisingą šakelę apvalo, kad ji duotų dar daugiau vaisių. Jūs esate švarūs dėl žodžių, kurį jums kalbėjau. Pasilikite manie, tai ir aš jumise pasiliksiu. Kaip šakelė negali duoti vaisiaus pati iš savęs, nepasilikdama vynmedyje, taip ir jūs bevaisiai, nepasilikdami manyje. Aš esu vynmedis, o jūs šakelis. Kas pasilieka manyje ir aš jame, tas duoda daug vaisių. Nuo manęs atsiskyrė, jūs negalite nieko nuveikti. Šešta eilutė. Kas nepasiliks manyje, bus išmestas laukan ir sudžius kaip šakelė. Paskui surinks šakelės į mes jūgnį ir jos sudegs. Jei pasiliksite manyje ir mano žodžiai pasiliks jumise, jūs prašysite, ko tik norėsite ir bus jums suteikta. Tuo bus pašlovintas mano tėvas, kad jūs duosite gausių vaisių ir būsite mano mokiniai. Kaip mane tėvas mylėjo, taip ir aš jūs mylėjau. Pasilikite mano meilėje. Jei laikysitės mano įsakymų, pasiliksite mano meilėje. Kaip aš, kad vykdau savo tėvų įsakymus ir pasilieku jo meilėje. Aš jums tai kalbėjau, kad jumise būtų manasis džiaugsmas ir kad jūsų džiaugsmui nieko netrūktų. Kad jūsų džiaugsmui nieko netrūktų. Pamokslė aš norėsiu remtis, akcentuoti vynmedį ir šakeles. Tai, ką Jėzus čia kalbėjo, tai ir bus pamatas mano pamokslui apie maldą. Pirmas dalykas, apie kurį noriu kalbėti, tai būtų toks, kad per maldą mes suprantame, kad esame priklausomi nuo Dievo. Per maldą mes suprantame, kad esame priklausomi nuo Dievo. Tai nereiškia, kad mums nereikalingas tikėjimas ir malda padaro mus priklausomus nuo Dievo, bet tai reiškia, kad malda padeda mums suvokti, kas jau yra įvykę. Ne malda padaro mus šakelėmis vynmedžio, mes jau esam šakelės tik tuo atveju, jeigu mes patikėjome Kristumi kaip gelbėtoju. Tai jau įvyko. Jeigu tavo gyvenime tai nėra įvykę, tu gali šauktis Jėzaus, tu gali atgailauti už nuodėmes, gali priimti jo siūlomą teikiamą gyvastį ir tu būsi išgelbėtas. Kalbėkim
apie pirmą dalį, apie kurią aš norėčiau ir akcentuoti, ne tai, kad akcentuoti, bet noriu daugiau pristatyti, kad malda padeda mums suprasti, kad mes esame priklausomi nuo Dievo. Šakelis, kaip ir sakiau, gauna gyvybę iš vynmedžio, taip ir mes gaunam iš Kristaus. Tik šakelių, tikrų šakelių skirtumas nuo mūsų, kaip žmonių, yra tas, kad mes galime laisvai pasitraukti nuo vynmedžio, kada mes tik tais norim. Pasilikimas vynmedyje, tai ir kainuoja mums pastangas. Todėl Kristus ir sako, pasilikite, jeigu mes neturėtumėm laisvos valios ir mes būtumėm priklausomi prieš savo norą vynmedžiui, Jėzui nereikėtų raginti mūsų pasilikti vynmedyje. Tikras medis nekalba šakeliam, jūs pasilikite manyje, nes jos priklauso natūraliai ir jos niekur nedingsta. Čia Jėzus kalba todėl, kad mes galime nepasilikti. Mums reikalingos pastangos, apsisprendimas būti kartu su juo. Taigi reiškia, kad mes priklausome nuo Kristaus, esame tik laisvai apsisprendus, be jokios prievartos, mums sutikus. Ir mūsų širdis traukia pažinti Dievą. Taip, mūsų širdis traukia kiekvieno žmogaus širdį, net nesuprantant jam apie Dievą nieko. Įtraukia pažinti Dievą, įtraukia garbinti Dievą. Štai kodėl jis garbina stabus, štai kodėl jis įgarbina žvaigždės, aktorius, muzikantus, žemės žvaigždės, nedangaus žvaigždės. Jis garbina, šiandien žmogus jau protingesnis, jis nebegarbina dangaus žvaigždžių, dabar perėjęs garbinti į žemės žvaigždės. Kažką tai reikia garbinti, nes žmogaus širdis nori garbinti. Ji neranda Dievo. Tik atradusi Dievą, jinai nusiramina, nes širdis žino, kad jinai tam ir buvo sukurta garbinti tikrąjį Dievą. Mes, kada meldžiamės visų pirma, ką aš noriu pasakyti, kad mes praleidžiame laiką su pačiu Dievu. Tai svarbiausia žinoti, kada mes meldžiamės, mes būname su Juo, mes kontaktuojame su Juo, mes bendraujame su Juo. Malda tai nėra meditacinė priemonė, jokių būdų Biblija nekalba, kad tai būtų meditacija, meditacinė priemonė savęs pažinimui, savęs atpalaidavimui. Ne, tai yra visiškas melas. Malda nėra skirta tam, kad tu jaustumės geriau, kad tu atsipalaiduotum, susirinktum savo mintis ir laimingas nukeliautum į darbą, susitvarkė su savo vidumi. Tai pokalbis su kurėju. Tai pokalbis su tavo, su dangaus ir žemės kurėju, su kiekvieno tavo brolio sesers, kaimyno kurėju. Pirmiausiai malda yra skirta kalbėti su juo. Žymus teologas Aurelijus Augustinas daugiau nei prieš 1500 metų parašė žymę knygą Išpažinimai ir iš jos noriu paskaityti nedidelę ištrauką, kurioje jis rašo. Paklausykim, iš ties tai labai liečia širdį, tai labai atvira. Jisai sako, didis esi viešpatė ir labai šlovintinas, didelė tavo galybė ir tavo išmintis neišmatuojama. Ir šlovinti tave nori žmogus, maža dalelė tavo kūrinijos. Ir vis dėlto tave nori šlovinti žmogus, maža dalelė tavo kūrinijos. Tu paveiki mus taip, kad šlovinti tave yra malonu, nes sukūrėjai mus nukreipdamas savęs. Ir mūsų širdis nežino ramybės, kol nenurimsta tavyje. Labai teisingi žodžiai, kad mūsų širdis nori. Maldoje mes ne tik giesmėse, maldoje mes šlovinam Dievą.
O taip, mes šlovinam Dievą ir savo maldose. Nes jau Jėzus pasakė, pamoki mokinius melstis vieną maldą, kurioje mes pradedame Tėve mūsų. Ir šioje maldoje mes pradedame garbinti Dievą. Mes nukreipiam savo dėmesį link Dievo. Ne mes esam vynmedžiai, mes esam šakelis. Ir mes garbindami viešpatį, mes ateidami pas jį, mes pradedame stebėti, regėti jo grožį. Tikėti tuo, ką mes jau girdėjom, ką skaitėm, ką mes girdėjom pamoksluose. Mes pradedam tikėti tuo, todėl malda jinai padeda suprasti Dievo didybę. Malda jinai padeda suprasti, kad mes ne Dievas priklauso nuo mūsų, bet mes priklausom kiekvieną dieną nuo Dievo. Kasdienis mūsų duonas, kokios kasdieninis, mes priklausome ne nuo mano rankų, ne nuo mano proto, bet aš esu priklausomas kiekvieną dieną nuo Dievo. Tiek pirmadienį, tiek trečiadienį, tiek kiekvieną dieną. Malda, mes šlovinam Dievą, toliau malda jinai padeda atlaikyti pagundimus. Mato 26 skyrius 41 eilutė sako, budėkite ir melskitės, kad nepatektumėte į pagundimą. Dvasia ryštinga, bet kūnas silpnas. Tėve mūsų maldoje taip pat rašoma, nevesk mūsų į pagundą mokoma. Taigi, mes maldoje sustojame nuo savo rutinos ir prašome Dievo pagalbos mūsų pagundimuose. Iš ties maldoje mes prašome to, į ką kartais gyvenime mes nepasižiūrim, mes turim poreikius, trūksta pinigų, trūksta šilumos, trūksta maisto, trūksta dar kažkokių dalykų, trūksta svajonių išsipildymo, bet nesupranti, kad kartais mes nesuprantam, kad, pavyzdžiui, aš nesuprantu, kad aš esu labai blogas žmogus, kad aš esu nusidėjėlis, kad aš pagundimuose pralaimiu maldoje. Aš sustoju, pasaulis man sustoja ir aš maldoje sakau, Dieve, pirmiausia, aš nenoriu kalbėti, prašyti apie savo svajonės ir kitus dalykus, nes tavo svajonė aš esu, kad aš vykdyčiau tavo valią, bet aš jos nevykdau. Aš greunu tavo darbus, viešpatė, aš greunu, aš čia naikinu tavo darbus, aš atgailauju, kad tu viešpatė sustiprintų mano širdį keistis, kad tu sustiprintų mane kovoti prieš pagundimus. Mes atveriam širdį Jėzui, kad mes esam gundomi, mes jam prisipažįstam, kad esam silpni. Tai yra branda. Prisipažinti Jėzui, kad esi silpnas, tai yra brandos dalis, nesislėpti. Nesislėpti, kaip Adomas ir Ieva, su lapais kažkur tai tolin bijoti pasirodyti Dievui, už medžių slėptis. Ne. Ir mes suprantam maldoje, kad mes esame gundomi kokių silpnybių, ogi savo silpnybių, ne kaimyno silpnybių, bet savo. Ir kad tai, kas buvo seniau pateisinama, mes pradedame nebepateisinti savo gyvenime. Mes tai atnešam Dievui ir kas vyksta? Dievas keičia. Dievas stiprina mus. Dievas daro mus kitokius. Ir mes suprantam, kad maldoje esame priklausomi nuo jo. Mes priklausomi nuo viešpatės galybės, nuo viešpatės jėgos. Štai ką daro malda, štai kodėl jinai reikalinga. Tai vat, toliau mes maldoje taip pat užtariame žmonės, nes Efeziečiam 6 skyrius 18 eilutė sako, visada melsdamiesi dvasioje visokeriopiamis maldomis ir prašymu, ištvermingai budėkite, malda užtardami visus šventuosius. Kai jie nerūpi svetimi žmonės, arba visi mums žmonės, jeigu būna svetimi, tai būna be galo sudėtinga melstis. Kai sostai širdies aš sėdžiu, aš garbinu save.
Savęs išmesti man neįmanoma. Iš ties aš galiu, nežinau kaip jums, bet man iš ties yra neįmanoma. Bet kada Viešpats ateina, nes aš esu šakelė. Aš nesuprantu, aš galvoju, kad esu vynmedis savo. Bet kai Viešpats ateina, kai aš maldoje meldžiuosi, Viešpats keičia mano širdį ir sako, dar ne viskas. Prisimink ir kitus, kurie kenčia. Prisimink ir kitus, kuriem yra sunku. Viešpats veja mane iš sosto. Jisai sėdasi, jisai yra šeimininkas. Ir tai patinka Jėzui, kad mes atsistojame į šakelių vietą. Taigi, mūsų, žinot, vynmedžio šakelių, tikro vynmedžio, kuris auga, šakelių paskirtis yra džiuginti žmonės. Nes jos turi auginti vynogės. Ir iš vynogių galima daryti daug dalykų, net pačias vynogės pardavinėti. Ir kitus dalykus, vynas ir sultis, yra daug dalykų. Tai džiugina žmonės. Mūsų paskirtis džiuginti žmonės. Nenugirdyti, bet džiuginti žmonės. Padėti jiems. Suteikti pagalbą. Pirmas tai dalykas, apie kurį norėjau pakalbėti. Antras dalykas, apie kurį noriu pasakyti, tai kaip gyvenimas Kristuje vyksta pastoviai, taip ir malda yra pastovi, reguliari. Kaip gyvenimas Kristuje vyksta pastoviai, taip ir malda yra pastovi, reguliari. Šakelės pastovi gauna gyvastį iš vynmedžio. Jos tik turi priimti vynmedžio syvus. Maldoje mes atveriam širdį ir atsiranda galimybė priimti Dievo malonę. Malda nėra švenčių puošmena. Malda nepanašiai kasmetinės atostogas. Kažkada vieną kartą metuose suplanavai arba kažkaip neplanavai ir išvykai atostogauti. Jeigu mes meldžiamės tik per šventes, tai realiai mes nesimeldžiame visai. Tai yra tai panašiau jau pagoniškas maldas. Tai apskritai jos neaiškios tada yra, nes jose mūsų širdis jos nedalyvauja, jeigu mes meldžiamės tik per šventes. Kartais žmonės meldžiasi per Kalėdas ir Velykas. Ir viskas, metuose dvi šventės, kur galima pasimelsti. Jie iš tikrųjų nesimeldžia visai. Tai yra, tai nėra priklausimas Kristui, tai nėra suvokimas, kad priklausai. Mes galbūt vadiname save, kad esame šakelis, sakom, taip, mes esam šakelis. Ir jeigu mes esam šakelis, taip, galbūt mes esam apdžiūvę šakelis ir panašiai. Yra įvairiausių dalykų, bet Viešpats jis gali atgaivinti, jeigu aš to tai suprasiu ir to norėsiu. Laudikėjos bažnyčiai Jėzus kalba apreiškimo knygos 2 skyriaus 15 eilutėje. Žinau tavo darbus, jog esi nei šaltas, nei karštas, o kad būtum arba šaltas, arba karštas. Bet kadangi esi drungdas ir nei karštas, nei šaltas, aš išspjausiu tave iš savo burnos. Tugi sakai, aš esu turtingas ir pralobęs ir nieko man nebereikia. O nežinai, kad esi skurdžius, apgailėtinas, beturtis, aklas ir nuogas. Čia Jėzus kalba apie neteisingą veidrodį. Tiesiog Laudikėjos bažnyčia turėjo neteisingą veidrodį. Žinome tas pasakas, kai apie karalienę, kuri kalbėdavosi su veidrodžiu. Čia irgi kažkas panašaus. Laudikėjos bažnyčia pasistatė veidrodį, kuris sakė, kad tu esi pati geriausia, tu pati gražiausia esi. O Jėzus sako, tu baisiausia esi, tu kaip ragana, tu baisi, sako, akla, nuoga net esi. Ir aš toliau nebeskaitau, jis sako, patariu pirkti iš manęs auksą. Pirkti. Ir Viešpats kalba apie malonę, kurią jisai suteikia Laudikėjos bažnyčiai. Kartais mes galim taip jaustis, kad su mumis viskas yra gerai, bet jeigu mes pradedame pastoviai melstis, matot, nėra stebuklingos maldos. Kokią dieną reikia melstis, kad įvyktų stebuklas? Nėra. Kalėdų 9 valandą ryto, galbūt kūčių vakaras, 12 nakties, kai gyvuliai šneka, galbūt Velykos, Velykų rytas, kelinta po 12 nakties. Ne, nėra.
nėra tokios, neįsivaizduokim, kad aš vieną dieną ateisiu pas Viešpatį. Dabar aš negaliu, neturiu laiko, bet aš vieną dieną ateisiu ir nuo tos dienos viskas pasikeis. Brangiai, taip pat aš irgi bandžiau, neveikia tai. Neveikia tai. Dėl to, kad tai nebibliška. Mes bendraujam kasdieną su Viešpačiu. Viešpats kviečia į reguliarią maldą. Kiekvieną dieną. Iš ties, kiek dažnai turėtų būti malda, mes galim paklausti, kiek dažnai, kartą į savaitę, kartą į dieną, jeigu į dieną kartą, tai kiek laiko, nes mus kartais traukia, vat kiek aš laiko turiu melstis. Man reikėtų, kad kažkas pasakytų ir būtų labai ramu, kiek aš laiko turiu, tada atsimelsiu, išeisiu ramus ir aš žinosiu, kad aš įvykdžiu. Na, Biblija, jeigu apie laiką, jeigu jūs norite, jeigu tikrai norite apie laiką, aš vat perskaitysiu. Pirmas Tesalonikiečiams 5 skyriaus 17-18 eilutės kalba. Be paliovos melskitis. Už viską dėkokite, nes tokia Dievo valia jums Kristuje Jėzuje. Čia gal vertėjas padarė klaidą, pasakydamas be paliovos melskitis. Gerai, Romiečiams 12 skyriaus 12 eilutė. Džiaukitės viltimi, būkite kantrus išmėginimuose. Nepaliaujamai melskitis. Štai du liudytojai apie tą patį dalyką. Nepaliaujamai melskitis. Biblija ragina mus pastoviai melstis. Norisi galvoti iš tiesų, kad tie žodžiai buvo skirti seniau gyvenantiems, nes jie tokie be darbo buvo, tokie visur vaikščioje, medituodami, sakykime, taip atsipalaidavę, kontempliuodami ir užsidarę būdavo ir melsdavosi. Iš ties, kalbant apie šitas eilutės, geriausias, kokia pirma mintis kartais jums šauna? Greičiausia tokia – fanatizmas. Turbūt geriausias tai būtų apibūdinimas – fanatizmas, apie tai nereikėtų kalbėti. Kaip galima, įsivaizduokit, jūs dirba darbą, kažkas buhalteriai, kažkas vadovai, kažkas kitus darbus, mokytojai dar ir pastovi melstis. Vietoj to, kad mokai mokinius, sakai mokiniams, jūs vat, pasiskaitykit, nes man dabar 45 minutės reikia pasimelsti. Toks mokytojas ilgai nepadirbs mokykloje. Jo, ir atrodytų, kad visi darbai jau yra blogi. Viskas tavo gyvenimas, šeimai negali skirti nieko, nes reikia gimelstis. Tai neteisinga būtų įžvalga, tai neteisingas būtų mūsų supratimas. Tai tiesiog prieštarauja tokie mūsų supratimai, kitos Biblijos eilutės. Nepaliaujamai melstis, tai reiškia turėti pakeistą širdį, kuri vietoje turtų krovimo žemėje tarnauja Dievui čia ir dabar. Tai širdies pozicija, kuri pasirinkusi tarnauti Dievui čia ir dabar. Neveltui matų 6 skyriaus 19 lūtėjai nuo 19 yra parašyta, nekraukite savo turtų žemėje, kur kandys ir rūdys ėda, kur vagis įsilaužė ir vagė, bet kraukite savo turtus danguje, kur nei kandys, nei rūdys neėda, kur vagis neįsilaužė ir nevagė, nes kur tavo turtas, ten ir tavo širdis. Jei turtas yra žemiškas, tai malda yra svetimas dalykas, kuris įmanomas du kartus į metus. Širdis jinai nemyli Dievo, jei nereikalingas Kristus, ji neturi laiko Kristui. Nes reikia, nes ne tai, kad yra daug darbo, bet tai, kad širdis myli visą žemišką procesą, darbai, gyvenimas, bet kas bebūtų, ji yra įsimylėjusi. Širdis svajoja apie žemiškus dalykus. Širdis yra nerami, kai kažkas nesiseka, kai alga sumažėja, kai kažkokie kiti dalykai, nes viskas ir pastatyta, kad viskas būtų mano gyvenimą gerai ir puikiai. Ir tai yra klaida. Širdis mylinti Dievą, jinai pradeda matyti, kad Viešpats jisai veda į dangiškus dalykus. Tai nereiškia, kad žmogus, kuris yra Dievo, pasišventęs Dievui ir kuris, kai mes kalbam, kad bus
jis supranta, ką reiškia be paliovos melstis, tai nereiškia, kad tas žmogus bus prastas darbuotojas. Jis prastas darbdavys bus, jis prastas bus mokytojas. Ne, jis bus dar geresnis. Dėl to, kad jis viską supras, kad jis tai daro dėl Dievo, jis darbe matys, kad jis daro dėl Dievo. Štai ką reiškia be paliovos melstis. Jisai ateina tavo pinigai palikti ant stalo, tu pamiršai juos. Atėjo tas bendradarbis ir jis sako, Dievo, aš negaliu paimti, taip aš norėčiau, aš negaliu, tai yra ne mano, tai yra kita, aš žinau, aš paskambinsiu jam, kad jis paliko. Ir tu tau paskambina ir tu pasiėmė pinigus, susakai, koks sąžiningas buvo žmogus, koks sąžiningas žmogus. Štai ką reiškia pastovė melsis, reiškia pastoviai norėti, kad viskas vyktų pagal Dievo valią. Pastovai pastebėti žmonių vargus, sėdi prie kavos, geri su bendradarbiais kavą ir girdi, kad kažkas dėjuoja, kažkas įvyko gyvenime, kažkas susirgo. Tu širdį užtari. Vat, geri kavą, vat, taip geri kavą parodysi, vat, taip panašiai. Aš tik be podelio esu ir mintį pagalvoju. Vat, Dieve, padėk tam Jonui, jam dabar jį operuos, prašau viešpatį Jėzus vardu, kad pagydytum, sustiprintum, kad batėtum gydytojam. Viskas. Tu mintysia pasimeldi. Tu užtariai. Štai ką reiškia. Pastoviai būti su Dievu. Pastoviai. Jį garbinti ir pastoviai melstis. Ir paskutinė dalis, trečioji dalis, aš tris dalis norėjau, tris tokius skyrius dalis, pateikti, kalbant apie reguliarią maldą, tai trečioji dalis tai yra reguliari malda veda į dievotumą, apie kurį mes jau užsiminėm. Jono 15 skyriaus 8 eilutė sako, tuo bus pašlovintas mano tėvas, kad duosite gausių vaisių ir būsite mano mokiniai. Štai apie šakelę kalba, sako Jėzus, jūs šakelės esat ir jūs duosite gausių vaisių pasilikdami vynmedyje. Ir mano tėvas bus pašlovintas. Timotėjui, pirmas laiškas Timotėjui, 4 skyriaus 7 eilutė, nuo 7, sako, bedieviškų ir bobiškų pasakų venk, o ugdykis dievotumą. Kūno lavinimas nedaug naudos duoda, o dievotumas viskam naudingas. Jis turi esamojo ir būsimojo gyvenimo pažadą. Dievotumas toks vertimas, jisai kartais mums gali atnešti mintise tam tikros atrodytų mistikos. Aš kiek žiūrėjau, angliškus vertimus tai daugiau verčia kaip dievo baimingumas. Kad tai yra dievo baimingas gyvenimas. Dievotumas tai lygu dievo baimingam gyvenimui. Tai dvasinė branda, kai jau krikščionis gyvena pagal dievo valią. Ne tik, kad jis meldžiasi. Ne tik, kad jis skaito jau žodį, tai yra pradiniai tam tikri dalykai, kurie jau pas jį yra įsigyvenę, bet yra dar vienas dalykas. Jau prasidėjęs pastovus gyvenimas, tai nereiškia, kad jam pavyksta kartais gyventi pagal dievo valią, bet tai reiškia, kad jis pastovi gyvena. O taip, man tai toli. Galbūt jūs ir sakot, man tai taip pat labai toli. Bet žinokit, mes esam šakelis ir viešpats mus gydis, stiprins, kels. Jis veda mus į dievotumą. Tapę šakelėmis, mes netapome iš karto dievotai žmonėmis. Oi ne, aš šiandien nesu toks. Ir man tai yra didžiulis, neįmanomas iššūkis. Bet aš žinau, kad esu įskiepytas. Aš esu tame vynmedyje. Ir žinau, kad atsakingas yra viešpats, Jėzus. Labai gera tai žinoti. Ir aš žinau, kad kažkada aš viliuosi, kad kažkada bus ant mano šakų saldžių vynogių. Gal nedaug, bet tai duok Dievą, aš noriu link to eiti, kad ne viskas bus rūgštu. Mes esam šakelės ir mūsų paskirtis yra nešti tas vynogės. Ne agrastus, bet vynogės. Taigi, ar galima sakyti, mes, aš einu jau į pabaigą, ar galima sakyti, kad Dievas norėtų, kad
mes gyventumėm dievotą gyvenimą. Ar galima sakyti, kad Dievas tikėtųsi ir lauktų iš mūsų, kad mes gyventumėm dievotą gyvenimą? Aš manau, kad tai būtų neteisingi apibūdinimai ir tai nebūtų biblijiniai. Žodis norėtų, tikėtųsi, lauktų. Tai yra neteisingi žodžiai. Galime kalbėti šiandieninėme pasaulyje, tai bijodami įžeisti žmogaus, bet šiaip, jeigu skaitant pačią Bibliją, nuogai skaitant Bibliją, mes matom, kad Dievas įsako. Įsako kiekvienam jį mylinčiam gyventi dievotai. Nesvarbu, taip, aš sakau, mes šiandien, mums tai yra dar toli, galbūt labai toli, galbūt kažkas galvoja, aš apskritai bijau apie tai pagalvoti, bet tau reikia galvoti apie Jėzų. Jeigu susifokusuosi ant dievotumo, tu išties prarasi Jėzų. Tai apgaulė. Tu gali mąstyti kiekvieną dieną apie dievotumą. Ir būti labai, labai toli nuo Dievo. Tu turi žinoti, kad Dievas nori tave tai vesti, kad Dievo tikslas tai vesti tave į dievotą gyvenimą. Bet žino, kad tavo tikslas pirmiausiai noras yra būti su Viešpačiu. Būti su Jėzumi. Tu šakelė. Šiandien šakelėm vynmedis duoda kiekvieną dieną syvus. Tu šiandien gauni iš jo syvus. Tu rytoj gausi syvus. Priimk tai. Taigi, malda padeda mus praktiškai pradėti gyventi kitokį gyvenimą. Tai padeda artėti prie Dievo valios, prie Dievo širdies. Ir mūsų nebedomina buvęs nuodėmingas gyvenimas, kada mes pradedam gyventi su Dievu. Žinot, kas pradeda vat keistis, kada mes meldžiamės, kada mes skaitom žodį, atsiranda tas pasikeitimas, kad nuodėmingas gyvenimas, didžiulis noras, neišpasakytas didžiulis noras gyventi nuodėmingą gyvenimą dingsta. Išgaruoja, pavirsta dulkimis, garu pavirsta. Ir pats stebiesi po truputį, kaip, kur tai dingsta. Atsiranda kitas noras sekti Dievą. Tai nereiškia, kad mes nebebūnam gundumi, tai nereiškia, kad mes nebekrentam. Taip, mes krentam, mes nusidedam, bet mes taip pat labai norim gyventi dvasinį gyvenimą. Tai ateina noras, naujas noras. Naujas noras kovoti su pagundimais. Anglikonų teologas Jonas Stotas yra pasakęs, maldos tikslas ne Dievo valią palenkti prieš mūsų valią, bet mūsų valią suderinti su jo valia. Gražiai, ar ne? Maldos tikslas mano valią suderinti su Dievo valia, nes tai didžiulis darbas, nes aš nenoriu. Nenoriu Dievo valios, savo valios sąskaitą. Gerai, kai mano valia sutampa su jo, bet kai ne, aš nenoriu. Bet per maldą mes nusižeminam, Dievas daužo mūsų širdis. Taigi, o kaip aš? Atsiminkim, kad aš nesu pražuvęs, aš turiu Kristų. Aš kalbu apie tave, tu turi Kristų, tu nesi pražuvęs. Jeigu netitinki jokių matavimų, jokių gerų krikščionių savybių, atsimink, kad tu esi šakelė ir reik pas vynmedį. Te vynmedis tave augina ir jisai turi galę tave pakeisti. Pasimelskim. Viešpatie Dieve, dėkojam tau už malonę, kad mes esame įskiepyti, kad mes esam šakelis įskiepyti į vynmedį. Vynmedis yra tavo sūnus tėve, Jėzus Kristus. Ačiū tau, Jėzau, kad mes į tave esame skiepyti. Šiandien mes kalbėjom apie reguliarią maldą. Galbūt mums visai tai nepavyksta. Galbūt pas mus tai yra visiškai tolima. Mes net nesuprantam, kaip tai įmanoma būti. Nors mūsų širdis tai traukia, bet mes to negalim padaryti. Viešpatie, aš prašau, kad tu suteiktum mums stiprybės,
kad tu keistumus ir tuos norus tu viešpatė išpildytum, tą norą išpildytum būti su tavimi viešpatė, būti viešpatė, šlovinti tave viešpatė, šlovinti ir garbinti tave, bendrauti su tavim, stiprink mus viešpatė, Jėzaus vardu. Amen.